Tai Lietuvoje, reiškia, Lietuvoje pernai metais buvo paskelbtas tenderis dėl 200 MW galios baterijos. Jį laimėjo kompanija Fluence, kuri įsipareigojo keturiose vietose Lietuvoje pastatyti, reiškia, po 50 MW reiškia, akumuliatorius. Bendra gale yra 200 MW. Tai yra atėję laikai, kai nereikia tokių dalykų kaip Kruonio akumuliatorinė ir galima jau talpinti į litį ir joną. Nu, vis dar ne. Sakoma, kad... Bet litinai dabar ne. Į tą pusę, bet kad litis jonas pakeistų visiškai, reiškia, Kruonį arba apskritai taptų tokiu tobulu akumuliatorium, kur dabar sako, kad labai aktualūs projektai, kad tu galėtum vasarą pasigaminti ir nusinešti žiemą arba rudenį. Na, tai mes žinom, kad baterijoje ilgai nesilaiko, kažkiek laikosi. Taip, laikosi ir ko gero, kad jinai pasikrauna, ją tada reikia... Discharging. Pasijungti ten daug. Va, tai kruonis lieka ir kruonis dabar... planuojamas, reiškia, ignytis statyt šiek tiek mažiau galinga negu dabartiniai blokai sovietiniai, bet 128 ar 129 MW bloką. Okay. Einam toliau, ne? Taip. Edvinas Bartašius, krūvo klausimų. Pirmas, ar skandinavai specialiai nepadaro didesnio elektros pralaidimo mums, kad pas juos pačius elektra būtų pigesnė? Ko gero, kad labai specialiai niekas to nedaro. Bet kad kai kur yra tokių minčių, kai kuriuose šalyse, tai tokių indikacijų mūsų sektoriaus specai yra pastebėję. Pavyzdžiui, kad netyčia koks nors pralaidumas tarp Estijos ir Latvijos randasi perdavimo jungčių. Tai tokių dalykų galima pamatyti. Bet kad, reiškia, specialiai skandinavai, ką nors darytų, kurie turi jungtis ne tik su mumis, turi su vokiečiais ir ten taip toliau, turint galvoj, kad vokiečiai dabar siurbia viską, iš kur tai gali, tai ten labai nesumanipuliuosi. Gerai. Toliau klausimas, ar būtų galima padaryti naują referendumą dėl atominės elektrinės ir ar iš naujos atominės elektrinės elektra būtų pigesnė?